tikrųjų žiūrėtojai. Ir lentpėlių televizorių. Taip, reikia pasistatyti decimetrinę anteną ir nusireguliuoti dažnį, kad pagautumėt štai šį kanalą, kurį dabar žiūrite. Viskas mėgėjas. Apie ką dabar mes čia papasakosim, iš viso kodėl mes čia darom. Kaip ir daug mūsų amžiaus žmonių turinčių vaikus, mes auginam daug būsimus youtuberius. Tai Juma, kas bus įbraukus? Nelaikinčiamo profesija yra būsima, kad bus youtuberiai. Ir kas čia per profesiją mums reikia išbandyti? Niekad nežinojom. Ne tik youtuberis. Karate treneris youtuberis. Tai nusprendėm išbandyti šitą profesiją. Esmė tokia, kad, turinį tai reikia dėti kažkokį į tą YouTube, bet reikia kažkur tą turinį pagaminti. Tai nusipirkom pirkelę dzūkišką ir ten bus inovacijų erdvė, ten saviraiškos laisvės erdvė ir visako erdvė. Ko tik nori, ten plenerai vyks visokie, išradimai kims gal kažkokie. Vyksta ar nevyksta, čia niekas nežino. Tai aš radau aruodę, tada tą pačią kitą dieną buvo nuvažiuota ir vertinta, kad fainai. Po to dar kartą nuvažiuota, tai po to dar vyko daug visokių dvejonių, ar reikia, ar nereikia, ar įdomi ta vieta, ar ne. Taip, o tada vyko... Įsijungia visi reikalai, nes žemės ūkio paskirties. Reikia pasiūlyti visiems kaimynam, visiems ūkininkam, kurie gyvena tam rajone ir aplinkiniuose rajonuose. Tai mėnesį laiko siūlė MŽT, po to nusprendė, kad nieks nenori pirkti, išskyrus mus. Tada mums nusprendė parduoti, o tada jau prasidėjo notarą visokie klausimai. Tai mes ten birželio mėnesį pradėjom tvarkyti klausimus. Liepos 21 dieną mes pirmą kartą atvažiavom jau su čiužiniu pripučiamu bagažiniai pasidėję. Ne visi gal ten būtų nagoję pirmą naktį. Aš ką labiausiai prisimenu, tai kvapą. Nes tikrai buvo nevėdinta labai ilgai ir tas močiutės namų kvapas buvo labai ten įsigėręs į viską. Bet mes nuvažiavom, buvo nuostabi diena, saulėta, šilta, maudėmės ežere ir kažkaip tai, liekam ir liekam. Ir ką, ir įtraukė. Yra svarbiausias daiktas meškerė, jau radom žaliapjovę, senovinė spinta. Tai čia yra virtuvė. Visokių čia yra dalykų. Tai čia yra bus vienas miegamasis. Iš miegamo, kažkaip šiandien labai tvarkingai viskas atrodo. Iš miegamojo yra oranžerija. Šį kartą net širšės nėra. O Marijelė. O čia va jau yra svetainė. Svetainė lubos. Nelabai gražas, bet gražiai yra indauja televizorius. Ir Intutė gražiai visą laiminga. Tada yra kambarukas už užuolaidų. Va. Gražus toks viską. Tada yra toks nelabai aiškios paskirties kambarukas. Ir negaliu čia, tam iškabinti. Ir išeinam vėl į virtuvę. Gintaras irgi labai lubas šitas gyrė. Gražus, jis sakė, taip savo pavėsiniai pasidarė. Jo, čia yra šimtakojis. Šimtakojis? Nu, tai Va. Tvartai yra vis tokio. Kur tai? Šiaip lentų visokių. Kaip tiesiog išnešti.
sakyk alio. Čia pati savo paskambinau. Tai va, tai baigiam šitą, kaip sakant, prisistatymų video ir rezumuojam, kad čia mes jums bandysim parodyti tai, ką mes veikiam tam kaime, toj Gal pirkioj, bus įdomu. ką ten darom. Gal ir vaikai bandys kažkokį tais video sukonstruoti. Bandysi Jūna kokį šortą įdėti? Jo? Jokūbai, tu turi kokių minčių, kokį tu čia video dėsi? Gal kaip geiminį? Žiūrėkit, jūs suprantate, kad jeigu aš dėsiu šortus, tai vien tik iš tų ir gausiu. Taip, mes suprantam, kad mūsų turinys tai bus žiauriai neįdomus, o tavo bus pats kiečiausias. Nu, bet kadangi Taip. mes jau visi suaugę žmonės, tai Tai mes mes neverksim turim jau. teisę, mes galim vat, kažką čia pradėti, daryti, o užbaigti galės vaikai, mes palikimų paliksim vaikam. Tai bus duduką. Viskas. Tai bus bairis, jeigu nefilmavo. Ate. Bus bairis, jeigu nefilmavo.